Mes kažkaip man šiemet Mindauginės kažkokios netokios, kažkokios tai kitokios visai. O kodėl? Na, anksčiau Mindaugas buvo vienintelis Lietuvos karalis. Jo. Bet paskum, kaip Landsbergis profesorius gavo irgi Lietuvos vadovo statusą, tai kažkaip tai ta Liepos šeštoji tokia jau tapo nebe tokia, nu, ne, nu, tokia nebe vieno kaip ir žmogaus. Nepakartojama. Nepakartojama tokia, jo. Nu, bet neįtikėtinas ir čiudnas ir žmogus. Jums Landsbergis sugadino net 800 metų senumo įvykius. Kaip skanu, kai geri arbatą su valstybės vadovo statusu, tai net cukraus nereikia. Pagaliau, Lietuvos istorija rašoma teisingai. Kas čia kalba apie istoriją? Karalius Mindaugas. Profesoriu, čia rimtas bajeris, kad gavai valstybės vadovo statusą? Nu, come on, klausyk, nu, šimtmečiais aš buvau vienintelis vadovas, aukščiausio rango. O kiti buvo tik tai kunigaikščiai be karūnų arba prezidentai išrinkti tik trumpam laikui. Nu, Smetonas, nu, vienintelis, kuris dar bandė tikrų vadovų tapti. Dabar istorijoje oficialiai valstybės vadovai yra du. Tu ir aš. Karalius ir profesorius. Na, aš ilgai ginčytis negaliu, nes man reikia Anapilį ruoštis karnavimo metinės atšvest. Palangoje? Ne, tikrame Anapilyje. Bet klausi, ką tu gausi iš to valstybės vadovo statuso? Istorinį teisingumą, apsaugą, rezidenciją ir atlyginimo pusės atlyginimo rentą. O. Apsauga man savo laiku būtų labai, labai pravertusi. Nu, ok, aš gal dar susitaikysiu, kad atsirado antras valstybės vadovas. Bet užtat mano vardu yra pavadintas prospektas Kaune ir tiltas Vilniuje. Taip, o dar yra Mindaugo Maksima. Yes! Beje, apie tiltus norėjau paklausti. Netoli Maniškio yra žalesis ir baltasis. Čia kas tokie? Čia gal Radviloms tiltai? Ne, Radvilas buvo rudasis ir juodasis. Čia tiesiog spalvos. Yra. Kaip sakiau, aš turiu lėkti. Aš tik tai vieną patarimą tau, kaip vadovui. Nepasitikėk žemaičiais. Čia aš tau iš patirties sakau. Štai mes kaip savo statuso žmonės dalinamės Lietuvos valdymo patirtimi. Karalius Mindaugas ir vadovas Vytautas. Girdėjau, Lietuvos vadovo statusą dalinatės, o man? A, kunigaikštis Vytautas. Labas, Mindaugai. Anapilį jau svečiai renkas, visi ruošęs tavo karūnavimo vakarėliui. Vytautas didysis. Tai ne, mažylis be Karlsono, aišku, kad didysis. Ir jau vien dėl to man priklauso valstybės vadovo statusas. Tiesą sakant, šiais laikais daug kas yra didysis. Nieko tai nereiškia. Didysis šeimų gynimo maršas. Didysis Gatsbis. Didysis barjerinis rifas. Didysis išpardavimas. Didysis apuokas. Didysis lietuvių kalbos žodynas. Be to, tavo vardu nėra pavadintas nei prospektas, nei tiltas, nei Maksima. Bet aš buvau beveik karūnuotas. Net karūna buvo užsakyta, taigi aš esu beveik faktinis Lietuvos valdovas. Faktinis nesiskaito. Iš patirties sakau. Reikia oficialaus statuso, Mindaugų statusą. Davė popiežius, kad atsiuntė karūną. O man davė Seimas, kai nubalsavo. Klausyk, Vytuk, bet aš vykdžiau užsienio politiką. Atstovavau Lietuvoje užsienį, po Vilnių aš prie Lietuvos naujas žemės prijungiau, iki pat Juodosios jūros. O Vyčka teisus, jis ten neblogai buvo prasisukęs. Bet tai vienas momentas. Vytauto didžiojo duktė Sofija buvo nutekėjusi į Rusiją ir tapo didžiąją Maskvos kunigaikštienę. Nu. No, nu, tai šiais laikais nėra labai jau toks geras dalykas. Jo. Dabar Rusija yra didelis priešas.
Iš ten kaip tik visi traukiasi. Geriau tu, Vytautui, būtum savo dukrą ištekinęs už kokio Prancūzijos karalaičio. Nu, į vakarus man buvo sunku pajudėti, ten Žemaityje. Tarp kitko, vyručiai, patarimas, nepasitikėkit Žemaičiais. Aš jau jam sakiau šitą. Tegul Seimas ir mane paskelbė valstybės vadovu. Mane irgi. Ir taip karalius. O statuso per mažai nebus. Ir taip Lietuvoje atsiras Vytauto taisyklė, kai nebuvo nei karūnos, nei išrinkimo, o statusas vis tiek priklauso. Vyrai, vyrai, jūs jau turėjote savo vietą istorijoje. Ir dabar turėsiu ir aš. Apie jūs tai net dramas rašo. Vat, apie tave Marcinkevičius, apie tave Sruoga, o aš knygas apie save turiu pats rašytis. Tiesa, Loznica filmą apie mane pastatė, bet tokį ilgą, kad net man pačiam sunku per jį neusnūsti. Sutarkime taip. Lietuvos istorija laikosi ant keturių vyrų pečių. Karaliaus Mindaugo, Vytauto Didžiojo, Jono Basanavičiaus ir profesoriaus Landsbergio. Man tinka. Na taip. Be Basanavičiaus čia neišsisuksime, kai šventinis Bankuchinas rašys naują Lietuvos istorijos repą. Užteks paminėti mus keturis. Šventinis Bankuchinas? Nematėt? Jis labai populiarus, tuoj parodysiu. Tiesa, Mindaugai, kai grįšim į Napilį, tai apsimesk nustebęs ten tau ruošęs ir praeis vakarėlį. Aha, kaip ir kiekvienais metais, ne?